Velykų sekmadienio malda. Dieve, gyvybės ir prisikėlimo viešpatie, šiandien švenčiame šventą Velykų rytą, dieną, kai tavo sūnus Jėzus Kristus nugalėjo mirtį ir atvėrė kelią į amžinąjį gyvenimą. Šloviname tave už stebuklą, kuris pakeitė visą kūriniją, už tai, kad tuščias kapas skelbia viltį, o prisikėlęs Kristus liudija tavo meilės pergalę. Dėkojame tau, Viešpatie, už kryžiaus auką, už išganymą, kurį mums dovanojai, už tai, kad nuolat veiki mūsų širdyse, net kai to nejaučiame ir nesuprantame. Tu kalbi tyloje, veiki giliai, perkeiti mūsų vidų. Šią šventą dieną dėkojame ne tik už prisikėlimą, bet ir už pažadą, kad kančia nėra pabaiga, kad kapas netarė paskutinio žodžio ir kad tavo šviesa visuomet grįžta, spindinti, gyva ir nepalaužiama. Mokyk mus pasitikėti tavimi, kai viskas aplinkui tamsu. Padėk mums laukti, kai atsakymai vėluoja, ir stiprink mūsų tikėjimą, kai kelias tampa sunkus. Atnaujink mūsų širdis, Viešpatie, suteik ramybės tiems, kurių gyvenimas temdo nerimas. Tegul šis Velykų rytas tampa naujos pradžios ženklu, gyvenimo su tavimi, viltyje ir džiaugsme, per Kristų mūsų prisikėlusį Viešpatį. Amen.